pasigausi ir šokio šventę, truktų žvaigždžių vėl iš pradžio. Vyresniųjų liaudiškų šokių grupės Lendvarės 15 metų veiklos jubiliejų. Ką tik scenoje pasirodė šio renginio kaltininkai? Tai Lentvario kultūros rūmų vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Lendvarė, vadovaujama Rimutės Blikertinės. Sugrįžtame liaudiškų šokių grupė. Šio renginio kartu norime prisiminti, kad mūsų kraštas, Trakų kraštas, šiais metais turi svarbią misiją – kurianti visos Lietuvos kultūros žydinį, kadangi 2020-aisiais Trakai tapo Lietuvos kultūros sostinė. Na, o apie Lendvarę. Tai Trakų rajono Lentvario kultūros rūmų vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Lendvarė susikūrė 2004-aisiais. Šokio grupės tikslas – puoselėti šokio tradicijas, aktyvinti liaudiškos choreografijos judėjimą Lentvario mieste, Trakų rajone bei visoje Lietuvoje. Plėsti koncertinę veiklą, pasidalinti gerąją kūrybinę patirtimį bei skatinti aktyvų kolektyvų tarpusavio bendradarbiavimą. Lentvario šokių kolektyvui yra suteikta antra kategorija. Šis šokėjų kolektyvas iš Lentvario kultūros rūmų vienyje net 10 šokėjų porų. Šokėjų profesionalumas, artistiškumas sužavėjo ne tik Lietuvos, bet ir Latvijos, Estijos, Baltarusijos, Vengrijos, Lenkijos, Švedijos, Rusijos, Kroatijos, Italijos ir Gruzijos žiūrovus. O šiemet yra planuojama dalyvauti renginyje Azerbaidžane. Kolektyvo entuziazmas, meilė šokiai taip greitai kilstelėjo profesionalumo kartelį, kad netrukus jis garbingai atstovavo Trakų rajono lietuvių dainų šventėse Būties ratu, Amžių sutartinė, Čia mano namai, Vardantos. Aktyviai dalyvauja respublikiniuose konkursuose iš aplinkui Pora už poros, kur nekartą pelnė prizinės vietas. Bendradarbiauja su Elektrėnų, Veisėjų, Kaišiadorių, Druskininkų, Prienų, Grigiškių, Jonavos, Garliavos, Rūdiškių kultūros centrais ir aišku, šoka į organizuojamose renginiuose. Rimutės Blikertinės vadovaujama šokių grupė Lendvarė propaguoja ir vysto liaudies šokio tradicijas. Šokėjų kredo šokio pynę mes nupinsim, tėviškėlę padabinsim. Šiandien išskirtinai jums, lentvariečiai, Lendvarė bei jos draugai, Aukštadvario vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Nava, Lentvario jaunimo liaudiškų šokių grupė Jaunimėlis, Trakų meno mokyklos Aukštadvario šokio skyriaus liaudiškų šokių grupė Gandriukas bei Rigantų universalaus daugiafunkto centro ansamblis Vilse dovano šypsenas veide, pašėlusi smagius šokius bei iš vietos išjudinančias dainas. Svarbu paminėti, kad mūsų renginėje dalyvauja ir garbūs svečiai. Tai Trakų rajono savivaldybės mero patarėja Evelina Kisnik-Šoknienė. Trakų rajono savivaldybės tarybos nariai tai Teresa Solovjova, Jonas Katavičius, bei Kęstutis Varkauskas. Lentvario seniūnas Vytas Mukšėnas. Trakų rajono savivaldybės administracijos kultūros ir turizmo skyriaus specialistas Algirdas Šokas. Veikiami svečiai. Dabar į sceną norime pakviesti Trakų meno mokyklos Aukštadvario šokio skyriaus jaunučių liaudiškų šokių grupę Gandriukas, kurie atliks mums du šokius – gintariniai riešutai bei gaskvarinės. Pirmasis šokis – gintariniai riešutai. Pasitikime juos. I'm not.
Aukštadvario jaunučių liaudiškų šokių grupė Gandriukas, vadovaujama Akvilės Prakapienės, yra vaikų šokių kolektyvas, puoselėjantis liaudišką klasikinę muziką bei šokius. Nors šis jaunas kolektyvas susikūrė 2013-aisiais, tačiau jau spėjo sudalyvauti respublikinėse, rajoninėse, aišku, miesto ir mokyklų renginiuose. Gandriuko šokiai nuolat dalyvauja folklorinių šokių varžytuvėse Patrepsinė, kuriuose nuolat laimi simpatijų prizus. Taip pat yra nuolatinis Trakų rajono Trakų vasara dalyvis. Gandriuko kolektyvo šūkis – šok kaip niekada dar nešokė. Į sceną vėl žengia Trakų meno mokyklos Aukštadvario jaunučių liaudiškų šokių grupė Gandriukas su antruoju šokiu Gaspadinas, vadovė Akvilė Prakapienė. Šokėjų kredo, kai scenoje nava, apie rinkų jai nėra.
Na, va, dabar mums atliks du šokius. Nuo savo kūrinio. Labas vakaras, Vedelį ir Miestelėno polką. Pasitikime juos garsiais plojimais. Thank you.
Trakų rajono Aukštadvario vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Nava ir vadovė Ramunė Kėkštas. Vakaras gimtadienis be smagių dainų, tad į sceną pakvieskime Rykantų universalaus daugiafunkcio centro ansamblį Pilsa, vadovaujama Darius Medveckio. Ansamblis Pilsa buvo įkurtas 2019 metais. Vos po kelių mėnesių atlikėjai buvo pakviesti dalyvauti muzikiniame festivalyje Draugų balsai Baltarusijoje, kuriame kolektyvas užkariavo klausytojo ausis. Savo energiją dainomis kolektyvo muzikantai savęs neriboja grojant vienu stiliumi. Ansamblio repertuare yra liaudiška, estradinė ir instrumentinė muzika, taip pat lenkiški autoriniai kūriniai bei pačių atlikėjų kūryba. Ansamblis Pilsa aktyviai dalyvauja renginiuose ne tik visoje Lietuvoje, bet ir užsienyje. Stengiasi tobulėti ir aktyviai ieško naujos skirties muzikos atlikime. Ansamblio dalyviai Darius Medveckį, vokalas trimitas. Vytautas Platonas, vokalas saksofonas, mumsdelis. Vidmantas Velička, vokalas gitara. Maksimas Machiulskis, vokalas akordeonas. Bei Valerij Belovodskij, būgnai. Taigi, jūs ausims Pilsa. Sveiki visi, gerbiama valdžia Trakų rajono. Iš tikrųjų, mes labai džiaugiamės, tos mūsų jaunas labai kolektyvas, turintis garbės šiandieną dalyvauti tokiam renginiui. Tiek daug patirties, tiek daug atsakomybės ir tokia, kaip čia pasakyti, paguoda mūsų rajonui, kad turim tokį kolektyvą, kuris mus garsina ir tame kaltas ir tas kolektyvas ir vadovas. Tai ką, gerbiama Rimutė, ateikit, tikrai jums tokia jubiliejaus proga patirta ir tikrai mūsų kolektyvas labai džiaugiasi, mes galime jį dainuoti. Draudžiame šiandien be dezinfekcijos, draudžiame. Ačiū labai iš kapelai, dėkui. Iš tikrųjų, tam, kad mums visiems būtų smagu dėl to, kad tikrai šokti, mes kol kas šiandieną nešoksim, tai dainuosim visi kartu. Visos dainos žinomas. Svajonė
švęsti. Kolektyvas turi daug svajonių, daug minčių. Ir aš taip galvoju, kad vis dėlto laikas parodys, jeigu mes nepasensim, tai sakant, jubiliejų kartu švęsime. Tai na, sakant, taip ir vadinasi jūsų tas išgalvotas gyvenimas. Dainuojasi? Thank you.
dėkojame Rikantų universalaus daugiafunkcijo centro ansambliui Gausa, bei vadovui Dariui Šimelinskui. Mūsų jaunučius, tai Trakų meno mokyklos aukštadvario jaunučių liaudiškų šokių grupė Gandriukas su stebuklingais obuoliais. Vadovė Akvilė Pranakienė.
sugrįžti mūsų svečius Aukštadvario vyresniųjų liaudiškų šokių grupę Nova su šokiu Šleivinė. Pasitikime juos garsiais aplodismentais.
šokius. Bet į sceną noriu pakviesti sugrįžti energingus Kantų universalaus daugiafunkcio centro ansamblio Dulsa vyrus, kurie mums dovanos atliekamas dainas. Pasitikime juos. Dulsa ir jos vadovas Darius. Šitas pirmas mūsų kūrinėlis bus lenkų kalba ir jisai apie tą gyvenimą, kurį reikia realizuoti šiandieną. Nereikia žiūrėti giliai į ateitį, už tai, kad kiekviena diena mūsų gyvenimo prasme. Tai ką gerbėmė, Rikantų ansamblis Dulsa.
Thank you.
dieną. Tad pasitikime juos. Sveiki, mėlėjai. Taip koncertuose nieks nedaro, bet kadangi mūsų jubiliejus čia visiškas ekspromtas. Bernardai, viskas paruošta, taip kad jeigu mes kur nors sukrysim, nusimušim, tai nekreipkite dėmesio. Palaikykit mus, mes nusprendėm gal pabandyti tapti ne tik šokių, bet ir dainų ir šokių ansamblio. Sveiki, vienas skiriamas mūsų mielai vadovei Rimutei ir mūsų žaviom šokėlėm.
taip pat atvyko į liaudės ir muzikos šokių šventę Trakų žvaigždžių vėl iš pradžių. Tai Trakų rajono Lentvario kultūros rūmų jaunimo liaudiškų šokių grupė Jaunimėlis, vadovaujama Saulius Bulavas, choreografė Rimutė Blikertinė. Taigi scenoje Jaunimėlis su linksmąja ponia.
Pauliui ir Jurgitai Juškevičiams. Taipogi Sauliui Bulovai. Taip pat Eugenijai ir Kestučiui Vilkauskams. Taip pat Tomui Bliujui. Gintautui Žymantui. Editai ir Vytautui Janušams. Gintautui ir Daliai Bagdžiams. Laimai ir Juozui Sinkevičiams. Žydrūnui ir Akvilei Prakapams. Zitai Sabaliauskiniai. Daliai Jakuboniai. Taip pat padėkas norėtume įteikti ir Aukštadvario vyresniųjų liaudiškų šokių grupei Nava vadovė Rimutė Plikėtė. Taip pat Trakų rajono Lentvario kultūros rūmų liaudiškų šokių grupei Gandriukas vadovė Akvilė Prakapienė. Taip pat Lentvario kultūros rūmų liaudiškų šokių grupei Jaunimėlis vadovas Saulius Bulovas. Rykantų universalaus tokio funkcinio centro ansambliui Vilsa vadovas Darius Lengėcis. Mėla publika, Lentvarė, Navo, jaunimėlį. Iš tikrųjų labai simboliškai, labai gražu. Šiandien aš pagalvojau, kad 15 jubiliejus
Lietuvos kultūros sostinėje. Tai tikrai labai gražus sutapimas. Ir aišku, tokiuose nuostabiuose, irgi naujuose Lentvario kultūros rūmuose. Tai tokios trys gražios progos ir yra tikrai dėl ko švesti. Iš tikrųjų atsimenu pati, kad šokau pradžioje jaunimėlyje, o vėliau ir Lentvaryje. Ir iš tikrųjų galiu pasidalinti tik tai gražiausiais, nuostabiausiais prisiminimais. Ir tikrai labai dėkoju kolektyvui iš jūsų indėlį į mūsų Trakų rajono kultūrą. Na kągi, o kadangi jau su viena. Taigi. Norėčiau perduoti didžiausius sveikinimus nuo Trakų rajono savivaldybės merės Editos Vilelienės ir įteikti padėką vyresniųjų liaudiškų šokių grupei Lentvarė, vadovė Rimutė Plikertienė, už Trakų krašto kultūros turtinimą, liaudės muzikos puoselėjimą, tradicijų tęstinumą, veiklos 15 metų progą. Savivaldybės merė Edita Rudelienė. Rimutė. Kuris primena tą pačią Lentvarį, dėl to, kad jūs tik tais augat ir tikrai auksite. Ir labai džiaugiuosi jaunimėliu, kurį jūs jau auginate. Ir dar mažaisiais šiandien gandriukas, kurie nuostabiai pasirodė, tai norėčiau Sauliui įteikti šitą gražų medį. Už jaunimėlio puoselėjimą. Na, o čia labai simboliškai Akvilė, už mažiausiasius, kuriuos taip pat augini puoselėčiau. Tai gražios šventės, sveiki. Sveiki visi, kažkaip, kuri mutė, va, Rimutė, viskas, akių kontaktas yra. Kai Rimutė prieš 15 metų kvietė mane su žmona prisijungti prie šito kolektyvo ir iš tikrųjų kvietė ne kartą. Ir tada aš atsisakiau, o dabar po 15 metų galvoju, nu kokią klaidą aš padariau. Iš tiesų, ačiū Jums labai, kad Jūs garsinate Lentvarį, ačiū Jums labai, kad Jūs rodote visiems kitiem didžiulį pavyzdį, kas tai yra bendruomenė, kas tai yra sutelkta Jūsų bendruomenė. Ir savo šokiu, o šiandieną jau pamatėme, kad ir daina, galite paverkti ne tik lentvariečių, bet ir rajono, Lietuvos ir pasaulio žmonių širdis. Tai didelis dėkui, kad garsinate Lentvarį. Na ir kadangi aš taip važiuodamas pas Jūs pagalvojau, kad rytoj tokia ypatinga moterų šventė, tai visoms moterims po tradicinę gėlytę iš manęs. Rimutė, ačiū tau labai. Ir kadangi visi matau, tokių dovanų labai tradicinių daug ir ant scenos ir kai kas išsinešė, buvo skirta Jums, bet aš norėčiau įteikti aukštadvariui. Labai ačiū užsakalėčiam, kad Jūs atvykote, kad Jūs buvote kartu ir, na, dovanai iš Lentvario turite išvažiuoti netuščiom. Ačiū. Dėkui dar kartą visiems, sėkmės, laimės ir mūsų nepavarkė. Sveiki visi. Susijaudinau, žinokit, iš tikrųjų toks kolektyvas ir aš taip džiaugiuosi ne tik už Lentvarį, o žiūriu už visą rajoną, todėl kad mama, dukra ir dukra matematikos mokėsi, iš tikrųjų, o šoka tai turbūt geriau negu matematika. Žiūriu, orai prastėja, kažkada žaidžiau krepšinį. Dabar žvejys žiūrė labai prastėja, matyti reiks pradėti gal šokti, jeigu priimtų. Pirmiausia, ačiū labai visiems, kurie šiandien pasirodė mažiukam aukštadvariečiam. Aukštadvario, nu, man neapsiverčia žodis vyresniem. Nu, o čia įskaičiu, nu, 15 tai kažkaip tai tokie.
Tai ačiū visiems, o ypač entuziastei, Rimutei ir jos dukrytei ačiū, o Rimutei ypatingai. Štai žmogai, kas puošia Lentvarį. O dabar taip netyčia sugalvojau, kad gautųsi labai greži nuotraukai, jūs atsakumėt padėkės, mūsų fotografija bando jūs nutraukti. Tai nusišypsokite iki galo ir darysite gražią atminimą nuotrauką. O dabar žinau, kad pasveikinti nori ir pas kolektyvas. Dar vaikučiai, taigi Gandriukas nori pasveikinti visus Lentvarius. Gerai, kol vaikučiai eina, mes tikrai nuo širdžiai, iš visos širdies, norim padėkoti mūsų Rimutį. Ir labai simboliška, kad dabar vaikučiai ateina į priekį, nes mes, kai nebešoksim, tai pakeis mus jie. O Rimutė iš tikrųjų yra nuostabi vadovė. Rimutė, ateikite čia arčiau. Ir, žinom, yra... Man atrodo taip, kad reikėtų jau įrašyti jos vardą visų kultūros šviesulių alėją. Žinote, yra kurie iš tikrųjų daug labai sukūrė, nes aš labai džiaugiuosi, kad ta kūryba, nors ir sunkus darbas atrodo kartais ir repeticijos ir panašiai, bet Rimutė, na pažiūrėkit, tiesiog sutverta tam darbui, tai kūrybai. Ir labai džiaugiuosi šito kolektyvu, kuris nuoširdžiai tiesiog palaiko ją ir audringi dar kartą plojimai, mielas kolektyviai, sveikinu visų mūsų vardų Rimutė ir toliau su mumis. Tai. Mes su vaikučiais pasitarėm ir nusprendėm, kad Lentvarė yra kaip saldainis. Visiškai nesvarbu, koks popieriukas, svarbiausia, koks skonis yra viduje. Tai mes norime įteikti tokias simbolines dovanas, vaikų rankomis gamintus, saldainių karolius, tad būkit tokie skanus, kaip tie saldainiai viduje. Labai jūs sveikiname jubiliejaus proga. Asmeniškai mes ir aš kaip jaunimėlio norime pasveikinti mūsų mylimą vadovę Rimutę Blikertinę už tai, kad jį tiesiog nepavarsta repetuoti iki pusės 11 vakarą. Navos vardu sveikiname visą Lentvarės kolektyvą, vadovus, tai jūs mūsų globėjai, lyg ir jaunesni, bet mes vėliau pradėjome šokti, mums tik 8 ir labai labai džiaugiamės, mes galvojame, ir taip iš tikrųjų yra, kad jūs esat mūsų geriausi draugai, kolegos ir tikrai labai geros sveikatos, ypatingai šokėjam jos reikia, geros nuotaikos, kūrybos ir ypatingai smagu švęsti tokią dieną, kada tikrai ir visa Lietuva tuo išvesime ir... Nu ką, kai gal vėliau čia pasakysiu, dabar nebuvau pasirašęs čia tamstą, kaip pareigojate. Taip, mes labai džiaugiamės, mūsų visas kolektyvas džiaugiasi, kad mes turim tokius vyresnius broliukus. Mes labai džiaugiamės, kad mes turim gerus vadovus, kurie iš tikrųjų, kaip ir žmogus sakė, kad jį kvietė, bet jis atėjo, tai mes tie, kurie atėjom, ir mes nesigaigim, kad mes atėjom. Tai va vis, pramankštytam sandarius. Turim labai gražią kompaniją, turim gerą draugiją su Lentvarė, mes esam ne vienoje kelionėje buvę, ne vienam konkursą esam buvę. Tai už tai mes visi aukštadvario vyrai ir merginos ir moteris dėkojame Rimutei, dėkojame Saulei, dėkojame visam Lentvarės kolektyvui. Būkite sveiki, gyvokite ilgai ir laimingai. Šimtalažas. Thank you.
manau, kad norėtų pasisakyti ir pati Lendvarės vadovė. Tai Rimutė Blikertė. Iš tikrųjų, tai buvo tiek gražių žodžių, linkėjimų, sveikinimų. Kažkaip, atrodo, tiek daug visko turi pasakyti, bet kažkaip nublanksta viskas, bet aš tai vis tiek prioritetą skiriu žiūrovui. Mes dėl jūsų stengiamės, dėl jūsų šokam, jūs kviečiam į koncertus ir savo šokius ir visą kūrybą dovanojame tik tai jums. Žinoma, didelis labai ačiū mūsų Trakų rajono savivaldybei. Ji mus visai remia, visai palaiko ir tikrai labai ačiū. Perduokite merei visiems linkėjimus nuo mūsų, padėkas nuo mūsų didelės. Va, ir žinoma, šis koncertas nebūtų įvykęs, jeigu nebūtų tikrai Lentvario kultūros rūmų visos komandos. Pavaduotojai, ačiū jums už visą rūpestį. Dėkui direktoriui už gražius žodžius. Dėkui visai mūsų kultūros rūmų komandai. Na ir žinoma, aišku, kad didžiausia padėka jums, Lentvarė. Ačiū, kad su manim einat jau 15 tų metų ir buvę visko per tuos metus, bet aš manau, kad ateity mes tik tobulėsime, tik jaunėsime, aišku, ir sveikatos stiprybės jums, ir šoklumo labai jums daug. Ir šiemet turim labai labai daug rimtų koncertų ir konkursų, 3 net uždėjo šiemet konkursais, iš tikrųjų ir ruošiamės, tikiuosi, nenuvilsim nei žiūrovo, nei savęs ir toliau tęsime savo veiklą. Tai dėkoju jums, Lendvarė, kad jūs esate šitam apskritai pasaulyje. Dėkui jaunimui, kad jie mums padeda. Aš tikrai, tikrai visiems labai dėkoju. Ir vieną dalyką pasakysiu, tiesiog ne tik Lendvarėj, o visiems. Apie šią vietą, kur mes visi randamės, tai scena. Ir iš tikrųjų, žmogus scenoje yra vienu laipteliu aukščiau negu gyvenime. Tai va. Turėkite tai omenyti, visada stengtis studijoje. Dėkui su jubiliejus visus. Ačiū labai širdingai žiūrovams. Myliu, ačiū jums. Ir čia nuo mūsų visų žiūrovų jums šitos gėlės. Ačiū jums, šokite. Mes lauksime jūsų šokos. Dėkui. Dėkui sveikinimus. Ačiū visiems už tokius nuoširdžius ir gražius žodžius. Ir manau, garsiais aplodismentais palydėkime Lendvarę. Ir mėlėjai, dar kol renkamės nuotraukai, noriu, kad nepabėgtumės žiūrovai. Juk pavasaris nekaltas, kad pavirto į žiemą šiam pasaulyje. Viskas vyksta su aukščiausiojo valia. Ir biškį lūktelkit, moteris, mielas, Lendvarės vyrai pasveikins. Nes kadangi rytoj tokia nuostabi pavasario šventė, tai nusifotografuojam, o jums šiek tiek palaukite. Tikrai nuoširdžiai sveikina moteris su švente. Ir vyrus taip pat, kadangi ką veiktų, tos moteris be mūsų pavyzdžių. Iš arčiau, ko? Ir iš tuolį, iš arčiau, kaip pasakau, kad ką? Pašlyk, kramą du pačiu, pašlyk. Tai jau pot, ne?
sveikina visas moteris, norėčiau padėkoti mūsų rėmėjams. Tai Trakų rajono savivaldybei, be kurios nebūtų šio nuostabaus renginio, taip pat restorano Piliavietis. Ačiū Jums, mėgi žiūrovai ir svečiai.